skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Labas rytas visiems, čia Alfas Ivanauskas ir Aistė Čiučiurkaitė. Labas rytas. Iš virtuvės mitų griovėjai ir šiandien mes vėl susitikom pakalbėti apie skanius ir nelabai skanius dalykus. Tai šiandien klausime jūsų ir savęs, ar žymus virtuvės šefas lygų gera virtuvė. Tai reiškia, kad jeigu restoranas turi žymų virtuvės šefą, pavyzdžiui, kokį nors Gordoną Ramsay, ir tai jau automatiškai yra geras maistas, gera virtuvė, viskas tobula. O jeigu neturi, vadinasi, tikrai bloga virtuvė ir į tą restoraną geriau neateiti. Jūs savo atsakymą į šį klausimą galite mums pateikti telefonu numeriu 243-1431, Vilniaus kodas 85. Lauksime jūsų nuomonės čia ir pakalbėsime trumpai. Vėliau laidoje skambinsime Beatai Nicholson ir Eimantui Navikauskui. Išgirsite jų argumentus viena ar kita puse ir taip pat galite savo komentarus rašyti į klausimą, kurį uždavėme vmgonline.lt Facebook paskyroje. Ten rasite klausimą, ar žymus virtuvės šefas lygų gerai virtuviai ir ten parašykite savo atsakymą, tada vienam jūsų būtinai padovanosime dovanų. Aistė, šypsausi ir noriu tave iš karto tau užduoti klausimą. Taip. Kas tavo geriausias virtuvės šefas? Maistas. Tikrai? Taip. O kodėl? Dėl to, kad aš einu tikrinti į restoranus, į kavines, arba jeigu tai gatvės maistas, pavyzdžiui, aš einu visą laiką nusiteikusi priešiškai, jeigu ten yra žymus virtuvės šefas dėl to, kad, na, reikia kažką, ta prasme, tu turi eiti ir žiūrėti į maistą, o ne į tai, kas jį gamina. Ir jeigu, pavyzdžiui, mane pateisina lūkesčius, kai yra žymus virtuvės šefas virtuvėje, tada viskas tvarkoju, viskas gerai. O, pavyzdžiui, jeigu einu į gatvės maisto valgyti ir ten puikus maistas, tai jisai nurungs bet kokiu atveju virtuvės šefo vardą. Bet nemanai, kad virtuvės šefas yra tas žmogus, kuris kaip vizitinė kortelė, jeigu kažkas yra arba gerai, arba blogai, jis turi vis tiek atstovauti tą dalyką. Taip, aš manau, kad tikrai ir tai yra veidas ir, pavyzdžiui, pasižiūrėjau šiek tiek, kas yra geriausi pasaulio restoranai, 50 geriausių pasaulio Taip. Restoranų šių metų, tai dešimtuke tikrai nėra tokio restorano, kur žymaus šefo nebūtų. Ta prasme, visur yra žymaus šefo veidas. O gal jie tampa žymus tik dėl to, kad pats restoranas yra labai geras, labai gera vadyba ir tada pats šefa marketinginiais būdais jį išpjarina? Gali būti ir taip, bet viskas prasideda nuo gero maisto, aš manau. Nu, aš manau, kad ir geras šefas irgi prie to prisideda. Tai va, klausytojai, įsiterpkite į mūsų diskusiją ir išaiškite savo nuomonę numeriu 243-1431, Vilniaus kodas 85. Ir aš jau matau, kad komentarą parašė Odeta. Tai jos ir skaitau. Nemanau, kad geras virtuvės, žymus virtuvės šefas yra lygų gerai virtuviai, nes kartais eiliniai kulinarai skaniau pagamina ir nei žymų šefai. Užtenka pažiūrėti, kaip Oliveris gamina ir dingsta noras valgyti. Nu, turbūt labai daug žmonių ir paprieštarautų šiai nuomonėj, todėl, kad labai daug žmonių įsijungia, būtent jau ne vienus metus, Oliverį ir tiesiog mėgsta jį žiūrėti. Žinau, kad labai daug ir mes gaunam mūsų laidą, VMG gauna daug komentarų, kuriuose vieni už tai, kad virtuvės šefas arba laidos vedėjas gali ragauti su pirštais keletą kartų tą patį šaukštą dėti į tą pačią uogienę arba į salotas arba į sriubą, bet kitiem tai kelia stresą ir susirūpinimą, nes sako, kad tikrai negali virtuvės žmogus, kuris gamina maistą prieš kameras tą dalyką daryti. Tai todėl ir yra turbūt ta nuomonė, vieniem labai patinka ekspresija būtent Oliverio, o kiti jos tiesiog nekenčia. Manai, tik tai dėl to, ar dėl to, kad ilgai nenusistovėjo tokia nuomonė. Šiaip įdomu Oliverio atvejas, nes jisai yra autoritetingas iš tikrųjų ir daugam kaip autoritetas paprastiems žmonėm, nes jisai bando prie jų prieiti ir savo kažkokią kultūrą kulinarnį įdiegti į darželius, į žmonių galvas, į tai, kad reikia gaminti aistringai ir paprastai. Kitas, jo, tai bet kuriuo atveju Oliveris yra labai didžiulė, galima sakyti, gamykla, už kurios slepiasi labai daug žmonių, labai daug kompanijos, kuri dirba prie viso jo PR-o, prie viso marketingo, kaip turi atrodyti, ką jis turi daryti ir aišku, bet kuriuo atveju, jeigu jis nebūtų
pakankamai charizmatiškas pats, sudėtinga būtų iš bet kokio molio padaryti labai gražų nulipdyti ąsotį. Tai realiai jis ir prie pats turbūt prisideda prie viso to paties, bet nereikia pamiršti, kad už viso to slypi labai labai didžiulė marketinginė kompanija. Kad jau užsiminėme apie kulinarines laidas, tai truputį noriu pratęsti ir įlysti į tavo batus. Alfai, kaip ten yra iš tikrųjų? Atskleis šiek tiek. Už tavęs lepiasi didžiulis marketingas ir, kaip jau pats sakė apie Oliverį, ar tu pats esi labai geras šefas ir kulinaras ir, nežinau, charizmatiškas žmogus? Aš manau, kad skonio reikalas yra, bet gaminti aš tikrai moku, tą darau nuo 6-7 metų ir tikrai tam tikrus patiekalus aš turbūt užsimerkus arba naktį galėčiau pagaminti, bet kuriuo atveju aš neturiu restoraną ir sakiau, kad greičiausiai jo neturėsiu niekada, todėl kad tai nėra mano didžiausia aistra ir mano svajonė turėti būtent restoraną, kuriame galėčiau dirbti nuo ryto iki vakaro, bet yra puikių žmonių, kurie tą dalyką išmano, nori ir jiem tai yra pats didžiausias gyvenimo tikslas ir noras turėti vieną, kitą, trečią, ketvirtą arba penktą restoraną. Mano turbūt tikslų yra daugiau ir kitokių ir todėl aš nesijaučiu turbūt tas žmogus, kuris galėtų atstovauti vieną restoraną ir jį turėti. Tai už manęs bet kuriuo atveju slypi visa didžiulio komanda ir didžiojo komandos dalis yra svajotojai, kurie turi įvairiausių savo gerų kėslų. Vieni nori būti geriausiais žurnalistais, kiti nori būti geriausiais maisto fotografais, treti nori būti geriausiais redaktoriais. Tai bet kuriuo atveju aš stengiuosi, kad ta komanda vis didėtų ir ta maisto kultūra išplistų gerąją tą žodžio prasme. O restoranai ir taip, jų atsiranda kaip grybai po lietaus ir kuo daugiau aš žiūriu, kad kai kurie žmonės pradeda įsidarbinti į restoraną ir sakyti, jo, aš dirbau tam ir tam restorane. Ir tada, kai pamatai to žmogaus CV, supranti, kad jis buvo tiesiog nedešinė netranka pagrindinio šefo, kurį jis eskaluoja, o buvo tik tai tiesiog vienas iš virtuvės darbuotojų, bet po to jis ateina kažkur tai kitur įdarbintis ir sako, taip, aš dirbau šitam restorane. Ir jau nuomonė to žmogaus, kuris nežino, nori jį įdarbinti, pasikeičia todėl, kad jis, jam atrodo, kad va, jeigu jis dirbo tokiam garsiam restorane, vadinasi, jis turbūt puikiai dirbs, bet nebūtinai taip yra. Tai ar viskas prasideda nuo to, nuo tos apačios, kad tu turi vis tik gerai gaminti ir gerai dirbti? Vienareikšmiškai, jeigu tu dirbi restorane ir man atrodo, kad tie žmonės, kurie dirba restorane, jie ir turi išeiti ir į salę ir ne tik pasisveikinti, bet ir paaiškinti, kodėl būtent panaudojo tam tikrą ingredientą arba sukūrė būtent tokį patiekalą, o ne kitokį. Tai jeigu tai yra visiškai paslėptas dalykas ir žmogus nesirodo nei restorane, nei tam tikrose erdvėse, kur galima parodyti jo visą darbą, tai manau, kad jau reikėtų tada galvoti, ar čia iš tiesų tas žmogus moka gaminti, ar gali. Bet manau, kad istorijoje yra labai mažai tokių visiškai marketinginių žmonių, kurie sukurti tik tai dėl to, kad išpiarinti tą restoraną. Aš manau, kad daugiau yra tam tikrų akcijų arba tam tikrų produktų, kuriuos perka, tiksliau tuo žmonės perka įmonė, nu tarkim, duonos gamintojas nutarė išleisti tam tikro prekinio ženklo duoną ir tuomet nusiperka tą vardą ir greičiausiai net tas žmogus negamino tos duonos, bet visiems atrodo, kad ta duona buvo pagaminta jo arba ten kažkokios tai dešelės. Tai todėl manau, kad tokiais atvejais gal yra didesnė tikimybė, kad tas žmogus nieko nesupranta apie tą dalyką, bet kas liečia patį restoraną ir virtuvės šefą, tai manau, kad bet kuriuo atveju virtuvės šefas turi mokėti gaminti ir turi labai gerai mokėti gaminti. Gerai, tada dar tavęs paklausiu taip, kaip tu pats darai, kai keliauji? Eini į restoranus, kurie yra žymus dėl ko? Skirtingai priklauso nuo kelionės tikslo ir aš pasidarau sąrašą ir tame sąraše taip, būna restoranų, kuriuose virtuvės šefas groja pirmu smuiku ir man rūpi pamatyti, kaip tas restoranas dirba, kaip sudarytas meniu, kaip viskas atrodo, aptarnavimas ir visi kiti dalykai. Kitu atveju būna tiesiog geras restoranas ir nieks nežino, kas yra tas virtuvės šefas. Ir todėl Lietuvoje mes galėtume pratęsti kalbant, vis daugiau restoranų atsiranda ir vis labiau
pradeda populiarėti ir stengiasi populiarinti būtent virtuvės šefą. Kas yra tas virtuvės šefas arba kas yra restorano šeimininkas. Nes aš manau, kad restorano šeimininkas ypatingai susijuojasi su baru, nes jeigu tai yra baras ir nieks nežino, kas už jos lypi, tai jau yra blogai. Bet yra labai daug sėkmingų Lietuvoje barų, kuriuose arba steigėjai labai gerai žinomi, aš kalbu, kad juos galima pamatyti ir už baro ir dirbant, arba jau tada barmenai, kurie ten dirba, yra savo amato labai geri specialistai ir tarptautinių konkursų laureatai. Tai bet kuriuo atveju aš manau, kad gerai, kai mes žinom, bet aišku, blogiausia tada, kada nusiviliam tada, kada pamatom, kad darbai neverti vardo. O kaip, koks santykis, va kaip būna dažnai, kad tu nusivili, nuvažiuoji, čia žadėta gerai, virtuvės šefas žymus, dirba daug žmonių, interjeras puikus, maisto meniu irgi atrodo, viskas tvarkoja ir kaip būna taip, kad nusivili? Būna, bet vėlgi, aš turbūt esu iš tų kritikų, kuris gali pasakyti savininkui arba virtuvės šefui, kad gal reikėtų tą pakeisti arba man atrodo, kad taip, bet aš niekada viešai neskaluosiu. Ir lygiai taip pat mūsų portalas VMG Online pasakoja, rodo geriausius tik pavyzdžius, o apie blogus turbūt nutyli, nes mūsų tikslas skleisti ir rodyti tik tai, kas yra geriausia, o kas yra blogiausia, taisyti ir apie tai gal labai viešai nekalbėti. Todėl, kad vėlgi aš esu iš tų žmonių, kuris negali po vieno apsilankymo padaryti išvadą apie visą restoraną. Reikia apsilankyti bent kelis kartus, kad tu suprastum, ar tas restoranas iš tiesų labai gerai dirba, ar iš tiesų visi patiekalai verti tos kainos ir ar dar kartą ten tu norėtum sugrįžti. Nes pas mus dažnai būna taip, kad tu nueini vieną kartą, kažkas tai nepatiko, bet aplinkybių yra labai daug. Restoranas yra tas gyvas objektas, kur ne taip kažkas tai pasakė, tai pažiūrėjo, kažkur tai per daug žmonių, kažkur verkintis vaikas, kažkur tai kažkokia tai netokia pasitaikė daržovė arba tavo nuotaika ir tau atrodo, kad ai, jau čia nelabai skanu arba nelabai gerai. Kitas dalykas, lietuviai labai mėgsta klausytis, ką kiti sako, tai todėl labai dažnai, kai atsiranda naujas restoranas, būna labai gerų nuomonių, po to atsiranda labai blogų nuomonių ir žmonės nelinkia patys susidaryti nuomonę, o labai dažnai išgirsta, ai, tai tas sakė, Petras sakė, kad tikrai jau blogai, jau labai blogai. Ir tada, ai, nu jo, Petras sakė, tada tu perdodi, kad Petras Petrui sakė, ir tada gaunasi taip, kad nuvilnyja banga blogų atsiliepimų ir tada žmonės. Kita vertus, tas partizaninis marketingas, kur Petras sakė Jonui, tai jisai iš tikrųjų veikia, man atrodo, ir yra nemažai pavyzdžių, kuriais mes rėmėmės, kad žmonės sako, jog yra blogai tame restorane ir paskui net nenuėjom tenai, arba jeigu nuėjom tris kartus patikrinti, ar tikrai yra taip blogai, kaip sako, ir pasitvirtina dažniausiai. Taip, taip. Net lygiai taip pat ir apie gerus atvejus sako, kad ir apie gerus, va, koks puikus restoranas ir tikrai reikia nueiti ir visas tada miestas eina į tam tikrus kelis restoranus ir vis tiek atsiranda kažkam, tai kažkas tai nepatinka, bet tai yra normalu. Čia lygiai taip pat, kad mes turbūt neturime visuomenį nei vieno žmogus, kuris mum nuo iki patiktų. Ir jeigu tu stengsis patikti ir įtikti visiems, lygiai taip pat, kaip aš galvočiau apie patikalą, man reikia sugalvoti tokį patikalą, kuris visiems patiktų. Tai jeigu visiems patiktų, tai tada turbūt turėtų būti vanduo. nes visa kita, jeigu tu įdedi tik tai kažkokią prieskonį, vis tiek kažkam tai tas prieskonis gali nepatikti. Gerai, dar truputį kitaip paklausiu, nes tu man neatsakei iki galo į klausimą, tai ar buvo nors vienas toks restoranas, įvardink nors vieną restoraną, kuris tau pasaulyje nepatiko, nors ten dirbo žymus šefas? Nu, tarkim, tas pats Jamie Oliverio restoranų tinklai. Kai kur man labai patiko, kai kur nepatiko, bet vėlgi, aš tai nenoriu eskaluoti, todėl, kad tai yra apsilankymai tokie vienkartiniai. Tai nebuvo tyrimas darytas, nebuvo nuolatos žiūrima, o mano vėlgi priklausė nuo nuotaikos, nuo mano užimtumo, nuo daug dalykų. Tai todėl negalėčiau atsakyti taip griežtai, kad nu, va, tas nepatiko jau tikrai dėl to, kad va, dėl to. Tai dabar mums į klausimą, ar žymus virtuvės šefas lygų gerai virtuvė atsakys Beata Nicholson. Ir ji yra, jeigu kas dar nežino, tai kulinarė, laidų vedėja, kulinarinių knygų autorė. Sveiki, Beata. Sveiki. Labas, Beata. Labas, labas.
Klausiu jūsų, Beata, kadangi jūsų vyro restoranai yra keli Jurgis Taip. Drakonas, Bulvytės ir Žuvytės. Kiek jūsų vardas turėjo įtakos tų restoranų, nežinau, pasisekimui galbūt, ar kaip tik reikėjo įrodyti, kad iš tikrųjų yra gerai taip, kaip jūs sakote? Oi, na, iš tikrųjų, čia toksai labai platus klausimas. Iš esmės, žinomas vardas prie restorano, bet aš niekomet nei prie Jurgio ir Drakono, nei prie Bulvyčių ir Žuvyčių nebuvau laikoma kaip šito restoranų šefė. Tai yra mūsų šeimos verslas, aišku, aš prie jo prisidedu, bet tų restoranų virtuvė nėra mano, kaip sakant, 100% atsakomybė. Mes turime komandą ir tai yra vis tiek idėjos, kurias mes įgyvendiname su savo komanda. O šiaip bendrai, kalbant apie tai, ar žinoma šefas reiškia gerą virtuvę, tai yra toksai dvilypus atsakymas. Be abejonės, tai suteikia dėmesio ir taip restoranas gali pritraukti naujų ar šiaip tiesiog atkreipti į save dėmesio, bet iš kitos pusės tai kartu yra didelė atsakomybė, nes tuo pačiu metu galbūt klientai, jie galbūt dar labiau kritiškiau žiūri į to restorano veiklą. Bet šiaip iš esmės, bet koks restoranas, bet kokia veikla, jin turi užsitarnauti pasitikėjimą ir tai yra padaroma ilgu, nuosekliu, nuoširdžių darbo, o ne tiesiog žinomumo. Beata, sakote, kad reikia užsitarnauti tą vardą, bet aišku, kad žymus šefas, vardas kažkoks, jisai turi įtakos tai virtuvėje ir pritraukia dėmesio. Tai kaip jūsų atveju konkrečiai buvo? Kiek jūsų vardas turėjo įtakos restorano pasisekimui arba bent jau žymumui? Aš tikiu, kad tikrai turėjo. Aš manau, kad turėjo turbūt kažkiek tai, kad atkreipėme į tai dėmesį, nes visiems iš karto pasidarė labai įdomu. Ir dar be to, tai yra mano vyro verslas. Tai jisai įgyvendino Jurgio ir Drakono idėją. Visų pirma, mes, kai sugalvojame kartu, dėl to, kad Lietuvoje tiesiog elementariai pasigedame kokybiškos picos su kokybiškais ingredientais ir kuri būtų daroma taip, kaip tradiciškai yra daroma Pietų Italijoje. Ir mes tiesiog tą idėją įgyvendinom. Nes iki šiol pica Lietuvoje buvo daroma pagal neaišku, kokius standartus ir neaišku, daugiau galbūt labiau pagal skandinavišką ar dar kažkokią technologiją, kai tešla yra dedamas pienas, cukrus ir visi kiti dalykai, o mes savo restorane tešlą brandiname ne mažiau negu 12 valandų, jinai yra pagrindę, visuomet yra gaminama tik tai iš itališkų miltų ir tai visą tai mes sekame tuos na, tikrus itališkus kanonus ir stengiamės juos išlaikyti. Bet šiaip iš esmės, aš užsiemu savo veiklą, rašau knygas ir blogą leidžiu kulinarinį žurnalą ir šiaip Jurgio ir Drakono veikloje dalyvauju, galbūt sakau, savo vadinu labiau kaip krikšto mama, negu, kaip čia pasakyti. Krikšto mama, tai vardą suteikėt. Taip. Ir, bet šiaip man, aišku, yra labai įdomu ir aš labai didžiuojuosi ir labai džiaugiuosi, kaip iš tikrųjų per šitos metus mes sugebėjome tikrai na, surasti savo klientų ratą ir mūsų pagrindinė turbūt idėja yra, kad tai būtų šeimos restoranas, kur galėtų ateiti įvairaus amžiaus žmonės ir pavalgyti skanų kokybišką maistą. Bet aš turiu klausimą. Aš ne pirmus metus to jų uždavinėjau ir dabar jau noriu vėl užduoti. Kaip manai, ar ateis ta diena, kada atsidarys būtent Beatos Nicholson restoranas? Kol kas, žinok, ne, neplanuoju. Nes bet kokiam darbui, ką darai, aš labai savo vardą ir savo veiklas ir jo nedalinu bet kur ir bet kam. Ir kiekvieną, kurį darau nuoširdžiai ir tam skiriu savo dėmesio ir laiko. O, ir todėl, jeigu kada nors darys... Taip, praradome ryšį. Beata, klausom. Gamina jau tuo metu dar. Galbūt kada nors darysiu tokį restoraną, bet kol kas tokių planų neturiu, nes tiesiog turiu ir šiaip užtektinai veiklos. Turiu du vaikus, du šunis ir leidžiu žurnalą. Turiu jam paruošti tikrai nemažai medžiagos, sugalvosiu naujų receptų. Rašau kulinarinį blogą jau 8 metus, kuriam taip pat skiriu daug dėmesio, viską rašau pati. Ir kiekvieną dalyką reikia daryti tikrai, nes žmogus
auditorija tikrai tai jaučia. Jeigu tu kažką tai vaidini, apsimetinėji, tai žmonės tikrai tai mato ir jaučia. Aišku, Beata, ir dar vis tiek paskutinis klausimas. Kiek jūs prisidėjote prie meniu kūrimo, prie tų patiekalų kūrimo, Jurgai? O taip, aš tikrai prisidėjau. Ir man ir dabar, vat, mes buvome išvykę atostogauti, aš visuomet seku, dairausi, galvoju ir grįžau vat, iš atostogų su ilgiausiu sąrašu naujų idėjų. Dėl to, kad na, man tai yra svarbu, nes aš galiu einu į tą restoraną ir noriu valgyti tai, kas man patinka. O ar žmonės žino, kas stovi už virtuvės jūsų restorane? Jūs klausiate, žmonės žino, kad aš stoviu už tas virtuvės? Ne, koks virtuvės šefas stovi arba komanda, kuri? Na, tai mes turime tikrai, sakyčiau, vienas iš tokių svarbių dalykų, bet kokioje veikloje yra komanda, žmonės, kurie su tavimi dirba. Ir tai yra ne vienos dienos darbas, tai tiesiog mums, manau, labai pasisekė dėl to, kad mes turime labai daug šaunių virėjų ir picų kepėjų, kurie tikrai į savo darbą žiūri atsakingai ir su optimizmu ir geru tiesiog gerom emocijom. Tai todėl, manau, ir viskas gerai einasi. Aišku, ačiū Beatai Nicholson. Ir dabar ką mes sužinojome iš šių argumentų, kad vis tik žymus vardas jis duoda dėmesio, pritraukia dėmesio restoranui, tačiau viską, kaip tu pagamini, kaip patieki, kaip ištransliuoji, yra jau kitas reikalas. Ne, ir vėlgi, jeigu kalbant apie žymus vardus, tai yra tam tikros ir rizikos. Tai gerai, jeigu viskas yra gerai, bet jeigu kažkur tai kažkas tai blogai, pavyzdžiui, restorano šefas sudalyvavo tam tikroj politiniai daly ir sužinojo kažkas tai kažką, tai vienu atveju gali būti taip, kad tas populiarumas gali per naktį ir išblėsti. Tai todėl labai greitai išpopuliarinta restoraną tikrai labai lengva, bet iš kitos pusės gali būti taip, kad tas burbulas gali labai greitai ir sprogti. Apie tai pakalbėsime po pertraukėlės trumpos. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Grįžtame į studiją po žinių ir šiandien kalbame tema, ar žymus virtuvės šefas reiškia gerą virtuvę automatiškai. Tai klausytojai, jūs dar turite apie 10 minučių išreikšti savo nuomonę tiesiogiai studijoje, skambinami numeriu 2431431 Vilniaus kodas 85 ir vienam jūsų paskambinusiu būtinai padovanosime naujausią VMG albumą. Kurio tema yra sveikata ir sveikas maistas. Mes išrinkome net 30 pačių, 50, 30, 20 pačių skaniausių ir sveikiausių pasaulio produktų. Ir apklausėme net 15 specialistų, kaip reikia sveikai gyventi ir ką valgyti. Tai dėl tokio kiekio ir kokybės jis yra storiausias žurnalas. Taip, 394 puslapį. Va, taip. Ir dabar turime telefonu Eimantą Navikauską. Sveiki, Eimantai. Sveiki. Trumpai sveiki. Pristatysiu, kas jūs, iš kur jūs ir kodėl mes čia jūs kalbinam. Tai restorano režisierius, bendrasavininkas. Eimantai, mes su jumis bendravome Kaune prieš daugiau nei savaitę ir ten kalbėjome, kad jūs esate savininkas ir pristatote savo virtuvę jūs, o ne virtuvės šefas. Nes visą laiką, kai noriu pakalbėti, paimti interviu kažkokį, tai prašome, kad kalbėtų virtuvės šefas, nes jis geriausiai turėtų išmanyti, kas ten dedasi, matyti, kokie dalykai vyksta ir koks maistas. Nes mes ir kalbame, kad žymus virtuvės šefas, ko gero, yra lygų gera virtuvė. Tai pasakykit, kodėl taip nusprendėte ir kokia čia jūsų koncepcija yra? Taip, tai mes nuo pat pradžių restorano įkūrimo pasirinkome tokią veiklos strategiją. Tai galėjome dvi priežastis. Viena priežastis tai, kad mes patys nuolatos dalyvaujame koncepcijos kūrime nuo interjero iki meniu, iki patiekalų. Tai tikram virtuvės šefui turbūt nelabai būtų galimybės pas mus pasireikšti. Antra priežastis tai, tarkim, dažnai pasikeitus virtuvės šefui restorane suprastėja maistas arba apskritai
pati maisto koncepcija pasikeičia. Tai mes šitai vietoj, jaugi nenorėdami būti priklausomi nuo kažko, pasirinkome tokią strategiją. Ta prasme, kad jeigu virtuvės šefas taiga sugalvoja išeiti iš darbo, persikelti, pavyzdžiui, į kitą miestą dirbti, tai labai nukenčia visas meniu kokybė, ar ne? Ir jūs norėjote neprisirišti prie to, neprisirišti prie kažkieno vardo. Nu taip, praktika rodo, kad tokiu atveju pasitaiko pakankamai dažnai. Supratau. Tai kaip dabar yra su ta komunikacija, Alfai? Aš norėjau paklausti, jeigu mes dabar organizuojame laidos filmavimą, tai laidos filmavimą man reikėtų kviesti ne jūsų virtuvės šefo, o jūs? Tai į laidos filmavimą turbūt ateičiau aš ir turbūt atsivešiu žmogų, kuris techniškai galėtų įgyvendinti, tarkim, ten mūsų sugalvotus patiekalus. Bet kokiu atveju yra žmogus daugiau kaip gamybos vadovas, kuris atlieka tą visą techninį darbą. Kūrybos jam lieka visiškai minimaliai. Aišku, mes visada linkę prasme, priimti pasiūlymus kažkokius, bet patį visą kūrybos procesą, koks turėtų būti patiekalas, kokios sudėdamosios dalys, kaip jisai turėtų būti pateikiamas, kaip bet kokiu atveju nustatome. Ir jeigu mes... Taip. Tai va, tai virtuvės šefui, ta prasme, sakau, nebūtų pas mus praktiškai kvei. Tai jeigu mes, tarkim, į žurnalą mūsų VMG nutarėm fotografuoti, mes turim tokią rubriką virtuvės šefas patarė, tai šiuo atveju restoranas režisierius patarė būtų. Taip, teisingai suprantu? Turbūt taip. Kiek ilgiausiai yra išdirbęs pas jūs virtuvės šefas gamybos vadovas? Kiek ilgiausiai? Taip. Metus laiko yra išdirbęs, bet esmė tame, kad ta prasme, dirbant pasimato, kad ta prasme, virtuvės šefas, kaip ir minėjau, nelabai turi ką pas mus veikti. Tai virtuvės šefai dažniausiai turi tokią savybę, kad jie turi būti ta prasme, visiškai šeimininkai virtuvėje. Jam iš esmės negali nieko pasakyti ir todėl kažkaip prie mūsų gal būtent tos koncepcijos nelabai ir pritampa tas virtuvės šefas. Bet neterminuota darbo sutartis yra, taip? Ne. Supratau. O amžius tada šefo vidutiniškai koks yra? Nu, aš manau, kad amžius vėlgi nesinori, kad jis būtų visiškai vadinamas old school'as, tai manau, idealus amžius yra 30-35 metai. Yeah. Žmogus ir priema naujovės visas ir seka tas tendencijas visas, tai manau, kad idealus amžius yra. Aha, Eimantai, tada jūs pats sakėte, kad dažniausiai virtuvės šefai jie turi tą tokią savybę žinoti, kontroliuoti ir būti virtuvės valdovais iš tikrųjų. Tai ką jūs žadate žmonėms, kurie ateina pas jūs darbintis? Na, nes ambicijų čia jau nelabai pareikši, tada gal kažkaip žymus irgi netapsi. Tai ką jūs žadate tiems žmonėms, kurie ateina pas jūs darbintis? Tai bet kokiu atveju gamybos vadovo pozicija jinai nėra kažkokia tai bloga. Tai vėlgi, kada žmogus ateina darbintis, mes ta prasme, matom, koks tai žmogus. Ar tai žmogus, kuris nori kurti, kuris nori valdyti tą visą virtuvę. Kiti žmonės mėgsta darbo principą, kad jam yra viskas sudėliota, viskas pasakyta, jam reikia tik tai vykdyti. Tai tiesiog tie žmonės natūraliai atsirenka. Jeigu žmogus ateina su savo labai didelėm ambicijom kurti, vadovauti pilnai viską, tai tiesiog tie žmonės pas mus ateina dirbti. Aišku, supratau. Ačiū Eimantui Navikauskui, restorano režisierius bendrasavininkui. Ir tęsiame tą temą ir mes šiek tiek prieš pertrauką kalbėjome, kad jeigu kažkokie ištinka pavojai, nesėkmės ir yra žymus virtuvės šefas. Vat ir Eimantas sakė, kad jeigu jisai nusprendžia nustoti dirbti, jau tada krenta virtuvės lygis, maistas galbūt netoks kokybiškas ir panašiai. Tai va tas lengviau užsitarnauti ir dar lengviau prarasti. Aš papasakosiu vieną pavyzdį iš Maskvos. Maskvoje atsidarė vienas puikus restoranas, jo virtuvės šefas buvo irgi labai garsus. Kodėl buvo? Todėl, kad tai suprasit, ką nori pasakyti. Atsidarė restoraną, sukvietė visą žiniasklaidą, visi puikiai priėmė virtuvę, visa grietinėlė buvo susirinkusi mėnesį, tas restoranas tiesiog alsavo nuo perteklių žmonių ir vieną dieną sužinojo, kad virtuvės šefas turi tam tikrų
blogų dalykų su kriminaliniu pasauliu. Nuo to laiko tas restoranas, kaip sakoma, prarado visus savo klientus ir jiem reikėjo absoliučiai pakeisti visą koncepciją ir padaryti viską kitaip. Tai todėl vienas iš pavyzdžių, kad tas žmogus, kuris atstovavo restoraną, mes turėtume labai gerai žinoti jo visą dosiją ir kitas dalykas, vėlgi jo tam tikrus polinkius ir visus kitus dalykus, kad taip nebūtų, neatsitiktų, nes čia yra dvi medalio pusės. Gali būti labai gerai, bet gali būti ir labai blogai. Tai todėl, jeigu tu esi savininkas ir samdai tokį žmogų, tai turi labai gerai pasverti ir pažiūrėti, ar nieko blogo negalėtų apie jį kažkada, tai kažkur tai kažkas tai išlysti. O jeigu tu esi pats jau, nu tai tada, kaip sakoma, turbūt paprasčiau yra. Taip, dabar ir iš tikrųjų ir iškėja ta tendencija, kad virtuvės šefai ir tampa savininkais, jie sukuria savo restoranus ir tada jau komunikuoja savo vardą. Šiuo atveju taip, tik tai tuo atveju ir verslas gali gyvuoti, todėl kad jeigu žmonės nori turėti ir dažnai nori žmonės turėti tą restoraną ir galvoja, nu kas čia galėtų būti virtuvės šefo ir tada pradeda ieškoti virtuvės šefo ir tada pasaka be galo, tai lygiai taip pat kaip ir kirpėjas, bet kuriuo atveju visų kirpėjų svajonė turėti savo vietą ir joje dirbti. Aišku, ateina ta diena, kada toje vietoje dirba jau kiti po tavo vardu, bet vienareikšmiškai tik tai taip verslą ir galima padaryti, jeigu tu pats jame ir sukiesi, o ne kažką tai samdai. Aišku, tai Tokia mūsų ta tema ir tokia rezumė gal nedarysime, klausytojai, jūs jau patys nuspręskite, ar žymus virtuvės šefas reiškia gerą virtuvę ir kur jūs norite lankytis, ar tai būtų gatvės maisto ragavimas, ar restoranai, kurie turi žymius šefus, ar tai dar kažkaip. Ir pasimatysime kitą ketvirtadienį 10:08, jūs galite savo pasiūlymus laidos temoms rašyti nurodytų el paštų, kur rasite vmgonline.lt feisbuke. Ten susirasite, susirašysime, mes tikrai pabendrausime ir padiskutuosime tam tikromis temomis. O šiandien vakare nepamirškit savo vardu padaryti vakarienę ir pakviesti savo šeimyną arba draugus į jūsų vardo restoraną. Pabūkit šefais. Taip. Iki. Iki visiems. Jūs klausotės žinių radio.